Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas, eterė laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Na ir šiandien pas mane prie pietų stalo svečiuose Saulius Jurkevičius, Vilniaus licėjaus direktorius. Labadiena. Na, Saulius iš tikrųjų žmogus, kuris gerai matomas yra viešoje erdvėje, žmogus turbūt, kuris apie mokslo dalykus, apie mokyklas, apie santykius, apie mokinių žinias, apie egzaminus, matyt, galėtų kalbėti valandų valandas. Šiaip šviesi asmenybė, protų mūšių dalyvis, na, žmogus, kuri tikrai pažįsta intelektualioji publika Lietuvos. Ne vieną kartą ir mūsų laidose dalyvavęs. Ir man iškart pirmas klausimas, Sauliu, kyla. Vat kai jūs tenka kviesti į laidą, aš visą laiką skambinu jums ne mobilių telefonu, o laidiniu, nes mobilaus jūs paprasčiausiai neturite. Neturite? Taip, neturiu. Ir kažkaip tai ir neįsigijau, ir dabar manau, kad jisai jau yra praradęs tam tikrą prasmę, nes vienu momentu, kai technologijos judėjo į priekį, mobilus telefonas išties buvo tam tikra ryški, sakysime, prerogatyva žmogaus. Vėliau atsiradus elektroniniam paštui ir, sakysime, kitom susiekimo priemonėmis tiesiog nuėjo į antrą planą ir, na, praktiškai jau neįsigijau tame laikotarpio, o dabar tikrai nėra būtinybės. Tai... Bet jūs nedaug tokių žmonių Lietuvoje yra kaip jūs. Kaip jūs galite gyventi? Tai jums reikia visą laiką būti prie aparato tada sėdėti. Nereikia būti prie aparato. Prie aparato yra mokyklos sekretorė, kuri visada gali perduoti. O šiaip, jeigu nori susisiekti, visada elektroniniu paštu yra dar greičiau yra galimybė susisiekti ir kontaktuoti. Aš pastebėjau, kad tai yra toks korektiškesnis bendravimo būdas, nes skambinti kartais telefonu, tu gali žmogų ištikti visose keistose, nu, sakysime, aplinkybėse. Tai gali nebūtinai kelti keistoje aplinkybėje. Taip, taip, bet vis tiek, tai jam gali sukelti tam tikrų lyg ir trikdžių. Tai bet kokiu atveju, kai tu brūkšteli elektroninę žinutę, tu matai, gali kartais atsakyti ir be to tas kalbėjimas dažnai pastebi žmonių laidininių arba nelaidininių telefonų, jis dažnai toks kartais būna labai tušęs. Kalbama, o iš esmės galima tą buvo pasakyti, jeigu raštu reikėtų, tai labai trumpai. Ten du žodžiai ir vienas žodis atsakymas. Tai toks, na... Bet jūs dabar irgi neturite su savim nei kompiuterio, nematau, nei iPad'o, ar nešiuojate su savim? Ne, iPad'o aš turiu ir man jisai patinka ir... Nes galvojau, kad gal jūs vis... Žinot, būna žmonių, kurie kategoriškai prieš technologijos. Ne, aš čia tiesiog taip tam tikras perėjimas, kaip minėjau, buvo ir man labai nepatinka, kada žmonės puikuojasi kažkokia tai, na, sakysime, turimų daiktų ir, kaip sakau, lietuviai auksuotų telefonų, ar ne? Jo, tai ne, tai tas telefonas iš tiesų toks lyg ir tam tikro silpnumo ženklas buvo tam tikrų momentų tai, kad, na, tu nori pademonstruoti, kad tu turi telefoną, kažkoks įsiskyrimo momentas, man tas labai sunkiai yra, nu, nepriimtina, yra demonstruotis, įskirtinumą. Jeigu jūs miškuose kur nors įlindęs... Jo, yra, kaip sakoma, situacijų, bet manau, kad tai suabsoliutinti nereikia, mes puikiai iš tos kartos atėjęs, kada užaugome be to telefono ir labai viskas sėkmingai vyko dabar, kai yra įvairios tos susikimo priemonės. Manau, tiesiog tai jau, kaip sakoma, tapo, nu, tam tikras kaip ir įsitvirtinimas ir požiūris, kad jeigu reikės ir gyvenimas keistųsi man savaime suprantama, galbūt kita linkme ir būtų tikrai būtinybė šimo, greitai įsigyčiau. Aš jas pristačiau kaip žmogų, kuris ko gero apie mokinių gyvenimą. Jūs tikrai daug metų vadovaujate Vilniaus licėjui ir pradėjote vadovauti pakankamai jaunas, aš taip įsivaizduoju. Tos mokinių problemos turbūt su jomis jau gyvenate. Jūs mokiniams iš esmės, žinot, į direktorių mes žiūrėdavom kažkada, tai jau būdavo pats aukščiausias žmogus mokykloje. Mes ten bijodavom pavaduotojų, direktoriaus, nekalbant ten, aišku, o jau direktorius buvo viskas. Dabar santykiai, jeigu prisimintumėt savo laikus mokyklos ir dabartiniai mokinių su vadovais mokyklų, su mokytojais, su direktoriais, jie pasikeitė ar jie kažkokie tokie patys? Taip, tai viskas liberalizavosi. Anksčiau buvo aiškiau išreikšta hierarchinė struktūra, tai ten mokyklos direktorius, pavaduotoja. Dabar, na,
aišku, tai priklauso vėl nuo mokyklos, labai yra sunku apibendrintai kalbėti, bet pati tendencija yra tai, kad tie santykiai yra liberalesni, mažiau tos įtampos bendravime yra ir manau, kad bendra Lietuvos atmosfera ir bendras tas suvokimas, mes tiesiog esame praradę autoritetus ir na, galbūt, kaip visada, tas labai akivaizdžiai jaučiasi savame kieme autoritetu nebūsi, tai dažnai sunku būti namuose autoritetu, arba kartais net ir darbe visada tave geriau mato žmonės, pažįsta ir galbūt kitai vertina. Tai tas toks... O tas liberalumas, jisai anksčiau būdavo, kad, sakykime, mokinį mokytojai nutemdavo pas direktorių ir tai būdavo vien kryptis veiksmas, tarsime, mokinį pas direktorių, bet gal tas liberalumas dabar gali mokiniai mokytoją nutemti pas direktorių ir pasiskūsti? Tai visaip yra, kaip matome dabar viešoje erdvėje ir tas tampimasis ir ta pati įstatyminė bazė, kuri pažeidė tam tikrus natūralius, gal sakyčiau, net santykius tarp mokinių, tėvų ir mokytojų ir keliami vieniems iš vienų į kitų pusės mėtosi kartais nepagristais priekaištais arba reikalavimais, na, pažeidė tam tikrą, sakysime, hierarchinę struktūrą. Sveika hierarchinė struktūra, kaip sveika biurokratija ir kaip sveikas mechanizmas, jis yra visą laiką reikalingas. Kai tai yra išjudinama, kai išjudinamas sisteminiai kažkokie dalykai, tai tampa didelės neapibrėžtis ir tai neprisideda prie, na, sakysime, bendro geresnio tikslo. Tai aš manau, kad tai yra, na, dabar toks kraštutinumas, kai kažkada, sakysim, sovietiniais laikais buvo sureikšminta ten direktoriaus, pavaduotojos, vertėje buvo iškelti, tai dabar atvirkštinis variantas gaunasi, kad į mokinių, na, sakysime, tam tikros teisės ir laisvės, kurios yra traktuojamos, yra akivaizdžiai pranokstančios net, sakysime, tokį sveiką buvimo pagrindą sistemoje, aš taip sakyčiau. Ir kartais tai akivaizdžiai galima tuo piknaudžiauti. O gerai, mes su jumis turbūt ir aš, ir jūs esam paragavę sovietinės mokyklos ir ko gero galima sakyti, kad ten ne viskas blogai buvo. Nu, taip norisi dabar ar ne, šiais laikais sakyti, kad sovietai tai buvo blogai, bet knygų ten teko perskaityti nemažai visokių ir ta atmintis ir tos smegenys kažkaip buvo lavinamos. Kokie vat esminiai skirtumai dabar yra dabartinės mokyklos nuo anos mokyklos? Matot, kaip ta mokykla, jinai rėmėsi tam tikrų tvirtesnių pagrindų, reikalaujant ir keliant reikalavimus mokiniams. Tai vienas dalykas. Aišku, kai kalbame apie soc sistemą arba buvusią, čia toks labai slidus dalykas ir jautriai yra priemamas. Jeigu pasakai, kas, na, kažkokie bent jau buvo geresni momentai, tai iš karto gali būti apšauktas ten, na, praėjusio sistemos, sakysime, garbintojai. Bet principas yra taip, kiekvienoje sistemoje yra, kaip sakoma, savų tam tikrų pliusų, savų minusų. Šiaip, jeigu iš karto pasakyti, sovietinė sistema iš esmės buvo ydinga. Dabar, smė, jinai kaip pats principas, tu gali nurodyti 4 pliusus toje sistemoje, bet pats tas pagrindinis minusas, jis buvo ydingas, kuris ilgai ir tuos pliusus, galima sakyti, nusveria. Bet pats momentas, imant detalėmis, ane, tai mokiniai, na, būdavo, liaudiškai tariant, labiau paspaudžiami, iš jų buvo daugiau reikalavimo ir mažiau buvo aiškinamasi dėl tavo suvokimo, ką to mokytis, ar čia yra prasminga, ar mokytas turi tave nesudominti. Tie patys principai, jie vis laiką, mokytas ateina ir stengiasi padaryti darbą, kaip jam išeina, taip jis tai daro, bet, na, dabar... Labai pasislinko, sakysime, kalbos tą linkme, kad kaip padaryti mokyklą mokiniams, kurioje būtų gera nesimokant. Aš taip šiek tiek utriruoju ir mes einame tuo keliu, kai būtų gera būti darbe nedirbant. Nes irgi, na, kai žmogus susiduria su minimaliais iššūkiais... Ir gaunant atlyginimą nepamiršti reikėtų. Nu taip, taip. Tai yra labai smagu būti tam tikroje aplinkoje, nieko neveikti. Visi tau sako ditirambus, koks tu esi šaunus, koks gražus, kaip tu protingai reiškiasi ir taip toliau. Tai gyvenime turbūt nėra taip, nes judėjimas į priekį vyksta turbūt per tam tikrus įveikimus, tam tikrų kliučių. Tai yra labai paprastos tiesos. Man kartais atrodo, kad mes išties paneigiame tokius elementariai suvokimus ir paprastus dalykus, kad norint kalbėti apie knygą, reikia ją pirmiausia perskaityti. Tai va čia įdomu, ar iš tikrųjų tai, ką jūs sakote, ar tas nekiš... Ir dabar, iš tikrųjų, švietimo mūsų sistema, bent jau kiek aš girdžiu iš mūsų laidų dalyvių, čia tėvų, diskutantų, visokių švietimo įstaigų, darbuotojų, ta sistema yra tokia, kad jinai atmosfera mokykloje baimės,
Vieni kitų bijo, mokiniai bijo mokytojų, tėvai bijo mokytojų, visi bijo mokytojų ir visi vieni kitiems grūda, ką gali į galvas, kuprinės sunkios, tai panašiai buvo ir sovietmečių, iš tikrųjų, to liberalizmo, apie kurį išnekate, čia bent jau man tenka girdėti mažai yra. Ne, aš manau, kad, kaip sakysime, viešoje erdvėje vis laika jis yra, na, deklaruojamas ir visa kita. O tos baimės, aš manau, čia vėl, nu, kaip minėjau, nuo įstaigos, nuo situacijos ir taip toliau, yra natūraliai funkcionuojančių įstaigų, yra tos baimės yra ryškiai sumažėjusios, gal dabar daugiau mokytojai bijo mokinių, negu, sakysime... Na, ko jums bijot? Ne, na, tai, kaip, griežtesnio žodžio nebegali pasakyti kartais, ten kelti tam tikrus reikalavimus, atrodytų jau tai tampa tam tikra problema. Ir mokytas paprasčiausiai traukiasi savo toje veikloje, ko plečiasi. O čia yra... mokinys gali kažkam pasiskūsti dėl griežtesnio žodžio? Na, kaip sakysime, tai dabar labai yra tokia jautri aplinka pasidarusi. Griežtesnį žodį pasakei, žmogus gali įsižeisti, tu nevadarėjai jam ten kažkokį spaudimą ir taip toliau, taip toliau. Aišku, visą laiką reikia išlikti korektišku, bet labai keistai gaunasi, kad net būnant korektišku arba tokiu tvirtu, sakysime, pakankamai gali susidurti su tam tikrais no, judesiais. Be to, mokytojai yra pagrindinis turbūt tikslas išmokyti mokinį, kuris atėjęs ateina į mokyklą, o mokymas tai yra procesas, kuris reikalauja, kaip minėjau, pastangų ir reikia kelti reikalavimus. O keliant reikalavimus niekada tu nebetampi, sakysime, pakankamai mielas, nes tu pradedi rašyti pažymius, pažymiai tampa labai skirtingi, tau tenka pasakyti, kad tu esi nepasiruošęs, arba taip toliau, ir taip toliau, pasakyti tam tikrus kritinius pastebėjimus, nes mes kuriam tokią keistą labai aplinką, kad net nebedrįstama pasakyti, kad tu čia gal galėtum pasitemti, gal tu čia galėtum kažkaip kitaip daryti, čia va, psichologija tau skaičiau žurnale, kaip ateina karta į aukštą mokyklą, kai dėstytas įsako kai kurias pastabas, tokias grinai dalykinės pastabas, ir, sakysime, jauna mergina pradeda verkti, ir paskui klausia dėstytojo, tai už ką jūs taip manęs nekenčiate? Nes jinai turbūt niekada negirdėjo, na, sakysime... Sujautrėja pasidarė taip, labai, jaunimas labai sujautrėjęs. Gerai, padarykime pertrauką, mes po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsim laidą prie pietų stalo. Saulius Jurkevičius, Vilniaus licėjos direktorius mūsų laidoje. Sauliau, o vis dėlto, kaip jūs įsivaizduojate, kokia mokyklos vieta šiandien? Ką jinai turi padaryti su mokiniais? Mes čia truputėlį pakalbėjome apie tą liberalizmą, kuris, matyti, yra natūrali būsena valstybė. Tokia liberalesnė pasidarė lyginant su sovietmečiu. Tai ir visa kita persikelia į mūsų gyvenimą, vakarų vertybės liberalizmo, daugiau laisvių, mažiau pareigų, kas įdomiausia. Tai mokykla tokioj neapibrėžtoj pozicijai yra, ar čia ugdyti asmenybę, ar čia robotas su žiniomis. Darsi ir tu, ir tu reikia. Tai asmenybė vienu žodžiu neapibrėžiama ir šiaip mokyklos paskirtis tai yra mokyti pirmiausia ir pasiekti tam tikrą išsilavinimo lygį. Tai, sakysime, turbūt ir kitas dalykas perduoti tam tikras vertybės, jeigu tai yra sugebama padaryti. Tai su vertybėmis šiuo metu yra pakankamai sudėtinga, nes jos yra labai pasislinkusios ir įvairiai pozicionuomos, sakysime, skirtingų galbūt žmonių ir skirtingai viskas pradedama suvokti. Sakysime, visuomenė, na, o ko reiktų valstybei, tai reiktų valstybei išsilavinusių žmonių. Tai yra turbūt valstybės stiprumo pagrindas yra išsilavinę žmonės. Tai manau, kad... O valstybė šitą žino, ar ne? Klausimas teoriškai žino turbūt, kad reikalinga, bet yra viena esminė problema. Norint tai pasiekti, reikia pasirodo turėti tam tikros politinės valios, nes... Įgyvendinimas tam tikros kokybės yra susijęs su, na, sakysime, tam tikrų darbų ir tam tikrais reikalavimais. Šiuo metu, kaip minėjau, tie dalykai yra nepopuliarūs ir visą tai bandoma apipinti išoriniam tokiom kalbom, tam tikrais, sakysime, burtažodžiais, kurie, na, sakysime, nuveda nuo reikalo esmės, kad vaikas galbūt dabar populiaru pats turi nuspręsti, ką jisai turi mokytis, kad gal mokyklų nereikia, ten knygų nereikia, ten keičiasi formos ir visa kita, egzaminų nebereikia. Na,
iš tiesų susidaro įspūdis, kad nieko nebereikia ir galutinis rezultatas gaunasi tai, kad didelė dalis užauga kartos, kuri apskritai pakankamai sunkiai orientuojasi tokiuose esminiuose, galbūt kertiniuose dalykuose, kurie lyg ir būtų privalomi. Tai dar kartą pabrėžiu, norint pasiekti tam tikrą standartą, reikalinga valia ir reikia pasakyti, kad šiuo metu aš drįščiau tai pasakyti, kad reikėtų, mes ateiname į mokyklą turbūt pirmiausia mokytis. Tai ir pasistengime tai padaryti ir pasiekti tam tikrą lygį. Mūsų, sakysime, rezultatai ir visa kita rodo, kad didelė dalis mūsų mokinių yra, na, kaip sakysime, įstumta gan, sakysim, vėl sudėtinga situacija, jų pasiekimai yra, na, drįščiau pasakyti, jau pavojingi ir grėsmingi, net Lietuvos valstybei kažkuria prasme, nes jie apskritai nieko nepasiekė, o daugelis sistema sukurta įdinga tai, kad mokyklose taip kaip ir aukštosiose vyrauja krepšelis, kuris, na, ypatingai, sakysime, vėl palietė neigiamą prasme mokymo kokybę. Tai siekdami užtikrinti mokinio buvimą arba studento buvimą aukštojo mokykloje yra taikstomasi su prastomis žiniomis arba kartais net ir tų žinių neturėjimu. Nepaslaptis turbūt tai, kad dažnai mokykloje tas minimalus pažymys 4 yra parašomas bent jau už tai, kad tu esi. Bet apie tuos pasiekimus, na, yra vat, valstybių, kurios, pavyzdžiui, turi labai gilias tradicijas, turėjo kažkada Indija, pavyzdžiui, ten, sakykime, ar ne, taip. Arba ten Kinija, daugiametė istorija, bet jeigu taip žiūrėt apie pasiekimus, ar ne, sakykime, kokiuose nors labai srityse tokiuose, išradimų srityje, kokiuose nors, ką ten išranda visą laiką, pagrindinius išradimus vagia iš visų, ko tik tai gali, automobilių, ten vidaus degimo variklio, na, tos, tai, tarsime, ir šalis skaitlingos, kur galėtų labai tikrai daug talentų būti įvairiausių. Bet ne, bet iš esmės viskas atsiranda visai kitose šalyse. Atsiranda dažniausiai, galima iš tiesų, dažnai, kai sakau, kada koks atradimas buvo padarytas 20-ame amžiuje, dauguma atradimų yra padaryta Jungtinėse Amerikos valstijose. Būtent Jungtinėse Amerikos valstijose. Bet Jungtinės Amerikos valstijos turi elitinį švietimą. Jie turi elitinius universitetus, jie turi mokyklas, kuriuose yra ypatingai stipriai mokomasi. Ir jų padėtis nėra irgi vienareikšmiška. Mūsų sistema... Bet tas, tuo klausimu kalbant, tai... Juk Kinija ar Indija, jeigu užsibrėžtų tokį tikslą, jiems nesunku būtų tokius elitinius turėti. Taip, čia pinigų klausimas. Bet yra dar kertinis principas. Tai yra laisva žmogaus dvasia ir demokratinis sisteminis funkcionavimas valstybės yra turbūt vėl kertinis. Tai turėtų labai aiškiai derėti. Amerikos demokratija mums dažnai, sakysime, kai susidūrime, jinai atrodo, gali atrodyti kaip tam tikra diktatūra. Vis tik ryškiau žaidžiama pagal tam tikras taisyklės. Ir demokratija yra tas. Mano supratimu, toks aiškus taisyklių žinojimas ir jų laikymasis. Kai pradedama, na, įsivaizduoti, kad viskas galima, kad viską gali daryti ir taip toliau, tai, na, iš to iškyla tam tikros problemos. Tai vis tik amerikiečių fenomenas, aš, kaip sakoma, juos stebiu ir visą kitą, na, rodo, kad jie dar yra gyvybingi, jie funkcionuoja, jie yra veržlus, jie daro išradimus. Jų sistema yra labai sudėtinga, vienareišmiškai nesuvokiama, jie turi puikius universitetus, geriausi universitetai vis tik pasaulyje, juk yra Jungtinėse Amerikos valstijose. Turbūt ir vidurinio ugdymo grandyje jie turi nuostabių mokyklų, tai yra dažniausiai tai būna, aišku, privačios mokyklos, kurios kelia aukštus reikalavimus ir, na, tose mokyklose greičiausiai nediskutuoja tėvai apie tai, ką tau reikia mokytis, ar ko tau nereikia mokytis. Jeigu atėjai į mokyklą, tai mokykis. Jeigu tau nepatinka ta mokykla, yra, kaip žinote, Amerikoje ir dažniausiai mes taip įsivaizduojam tos public schools, kur gali iš tiesų laisvalaikį maloniai leistis ir socializuoti, tačiau dėja atsiduri tam tikroje, sakysime, gyvenimo tam tikroje pakopoje ir viskas. Tai yra labai svarbu, kad, o mes neturime iš esmės tokio aiškiai pozicionuoto, sakysime, švietimo, ir mes visą tai bandome unifikuoti. Tai kažkokiu krepšeliu, tai kažkokių bendrų žemų standartų, ir jeigu kažkas tik tai pradeda kelti tam tikrus reikalavimus, pavyzdžiui, galų gale ir elgesio reikalavimus, tai pavyzdžiui, jeigu tu pasakai, kad nedaryk šitaip ir visą kitą, tu susiduri su tam tikromis problemomis. Gerai, padarykim pertrauką. Saulius Jurkevičius, istorikas, Vilniaus licėjaus direktorius, mūsų laidoje. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą prie pietų stalo. Saulius Jurkevičius, Vilniaus licėjaus direktorius mūsų laidoje. Mes pasukom vis tiek, aišku, arčiau Sauliaus, nors aš net negalėčiau pasakyti tiksliai, kurios čia Sauliaus mėgstamiausios yra temos. Aš tiesiog arčiau bandau pritraukti prie jo darbo ir gal visai nepataiko, dėl to bandau pritraukti prie mokinių, mokyklo, švietimo sistemos, o gal Saulius šiaip yra koks nors susislaptinės žvėjus. Jis arba, nežinau, po vandenininkas arba alpinistas. Wikipedia nieko nerašo apie tai, nors labai daug jūsų viešų pasisakymų yra viešo erdvėje apie būtent mokyklą. Apie... Sakykite, kaip jūs galvojate, vis dėlto mes kalbėjome apie mokyklą, juk yra gerai veikiančių modelių. Mes pabaigėm, atrodo, Ameriką ar dar kažko ir kad čia paėmėjai modelį, nukopijavai, padėjai į Lietuvos mokyklą ir viskas veikia. Tai mes ir kalbėjome, kad švietimo sistema, kaip ir daugelis, remiasi pirmiausia per mentalitetą ir mentaliteto tautos suvokimą. Kiekviena tauta yra labai savita. Jinai turi tam tikrus skirtinius, sakysime, požymus, tam tikros veiklos, raiškos, ypatybės ir taip toliau. Tai kėlimas, sakysime, ten suomių varianto į Lietuvą, akivaizdu, nesuveiks. Kėlimas dėl ko? Žmonės todėl, tokie patys? Ne, žmonės yra labai skirtingi, turbūt, ir reikia tą pripažinti, tautos skirtingos. Jūs turbūt puikiai žinote, kad graikai šiek tiek skiriasi nuo vokiečių, o, sakysime, italai nuo suomių. Taip, tai yra turbūt akivaizdi tiesa. Bet ir... visi nori gerai gyventi, turi išsilavinęs valstybės. Tai yra čia tik tai norai, bet tos norus įgyvendinti mes matome šiaip yra labai gera toks žvilgsnis. Pažiūrėkime į pasaulio valstybės. Juk labai nedidelis kiekis yra, sakysime, taip prideramai funkcionuojančių valstybių. Tikrai labai nedidelis. Pasaulyje yra mažuma demokratijų. Tai yra totaliai vyrauja diktatūriniai valdymai šiuo metu pasaulyje. Vasme, iš ties, įgyvendinti gerus mechanizmus yra lemta nedaugeliui pakolkas. Ir šiaip mes matome tokią realybę. Jungtinių tautų organizacija, kuri yra, na, lik ir sukurta tokiu demokratiniu pagrindu, ją sudaro nedemokratiniai režimai. Na, atstovaujamai skirtingų šalių. Tai pasižiūrėkime, kai visą tai atrodo ir tai matome akivaizdžiai. Norai tai yra, bet juos... pasiekti tuos norus yra pakankamai sudėtinga, yra daug įvairių mechanizmų ir tai perprasti yra netaip lengva ir matome, kad ir mes kažką bandome padaryti ir mum nelabai galbūt, sakysime, taip sėkmingai sekasi, kaip kitiem tą daryti. Ja, bet vis tiek, aš nežinau, dėl suomio aš nežinau, ten šiauriečiai, dėl graikų taip pat negalėčiau nieko pasakyti, bet amerikiečiai, sakykime, tas laisvės pojūtis, suvokimo, laisvo mąstymo, aš nežinau, kai matau jaunimą mūsų ir amerikiečių, sakykime, tarpusiai bendraujantį, tai netrodo, kad jie labai skirtusi kažko. Kur būtų problema, sakykime, per... Manau, laisvės pojūtis yra kertinis, tai yra vidinis dalykas. Pavyzdžiui, atkreipti dėmesį, kaip, na, pavyzdžiui, kad ir galgalė šou pasaulyje, kai jie užlipa ant scenos, kaip jų, sakysime, senenas dirba, žurnalistai ir visa kita, toks yra vidinis, ne tik laisvės pojūtis, bet ir vidinis pasitikėjimo, nerealus pojūtis. Arsime, mes dviejų turbūt tokių kertinių momentų. Mes neturime natūralaus laisvės pojūčio mūsų visuomenė, kaip jūs prakalbint žmonės yra sunku, kai kurios, sakysime, nereiškia savo nuomonės nei viešai, nei kitokių būdų. O kitas dalykas tai yra pasitikėjimas savimi ir savo vertės pajautimas yra dar kitas momentas. Tai turbūt laisvė ir savo vertės pajautimas yra turbūt tokie kertiniai stimulai, kurie tave galima... Savo vertės pajautimas, jis priklauso nuo ko? Nuo valstybės, kurio tu gyveni, matyti toj dideliai valstybei, kur tu save vadini amerikiečių, yra lengviau kalbėti, reikšti nuomonę ir tai jaustis aukščiau visų kitų. Aš manau, kad natūralu pati valstybė irgi apsprendžia, ar mes labiau pasitikim savimi ar ne. Tai nepriklausomai ten imsime didelę valstybę, tai, pavyzdžiui, gali būti ir iš didelės ir tas pasitikėjimas bus pakankamai kuklus. Tai, sakysime, pavyzdžiui, paimkime šveicarus, jie galbūt geriau jaučiasi, paimkime danus, kurių irgi labai nedaug yra, jie irgi turi tą tokį savivertės gerą jausmą, jie irgi gimdo ir
siunčia į erdvę ir neblogus režisierius, ir neblogas muzikos grupės, ir mados pasaulyje neblogai reiškiasi tokia palygint nedidelė tauta. Bet visi skandinavo tokie, jie yra. Taip, ten, jie turi pakankamai didelį savivertės jausmą. Ten tas arealas toks yra išskirtinis labai. Taip, galbūt su puikiom demokratijos tradicijom, su, sakysime, savo tam tikrą istoriją ir iškeliomis asmenybėmis, kurios yra įvertinamos pasaulinėme lygmenyje. Mesgi žinome, kiek įvairiausia Norvegų paimkime, jų tiek nedaug, bet jie turi daug įvairių, sakysime, garsių vardų. Tai taip yra. Nuo turto priklauso, nuo to, kad šalis turtinga, kaip jūs galvojate, vis tiek. Lemia tai to pati švedai, norvegai, šalis, kuriuose pragyvenimo lygis yra pakankamai didelis. Ne, paprastai yra dažnai sakoma, kad šveicariška visuomenė, kuri pakankamai arba viena iš turtingiausių, nelabai gimdo, sakysime, tokių besireiškinčių. Pavyzdžiui, šveicarų rašytojų mes žinome labai nedaug, Dürrenmatą, Maxą Frischą, na, sakysime, kaip pavyzdys. Bet mes nepavardinsime visos eilės, kaip pavyzdžiui, na, sakysime, kokių rusų garsių rašytojų ir taip toliau. Na, jeigu lyginsime su šveicarijos visuomenė, pavyzdžiui, galbūt Švedijoje daugiau rašytojų buvo negu tokių garsių, negu, sakysime, šveicarijos. Bet mes norim rašytojus vardinti, jeigu mes gal vardinkim bankininkus, tada pažiūrėsim, ne, tai yra bankininkai. Tai laikrodžiai, tai yra toks techninis mechanizmas, kuris užtikrina tą tokį gerovę, bet gyvenimas juda prieki, kaip sakau, per raišką, raišką meninę raišką. Jisai kūrė gyvenimo tam tikras skonis, spalvas ir taip toliau. Tai yra, aš kaip vėl sakau, muzikinės grupės, literatūra, dailė ir visi tie dalykai, kurie mūsų daro gyvenimą iš tiesų tokį ryškų, smagų, patrauklų, tai ir yra tie dalykai. Juos gimdyti yra pakankamai sunku, kaip sakau, visą laiką galvoju, ar Lietuva gali sukurti dainą, kuri suktusi, na, sakysime, na, tose tarptautiniuose, sakysim, sąrašuose. Taip, tai yra. Turėjo to mini paprastai, galim laimėti Euroviziją. Ne, tai Eurovizija labai specifinis reiškinys, bet tiesiog sukurti, pavyzdžiui, kaip brainstormingai, pavyzdžiui, Latvijai, jie turi tikrai keletą dainelių, kurios, na, šoktelio ir taip toliau. Tai tam tikra raiška, kuri atrodo. Nekalbant apie kokią abą iš kokios nors. Na, taip, Švedijos. Taip, tai yra. Kokią H iš Norvegijos. Taip, H iš Norvegijos arba garsė Laidback, kuri buvo tokia negarsi grupė, Sunshine Reggae. Ne, atrodo labai paprastas dalykas, bet padaryti tokius dalykus yra pasirodo ne taip paprasta. Tai ta yra raiška. Kodėl vieniems jinai gaunasi, kitiems nesigauna, aš ir bandau pasakyti. Tai yra laisvės pojūtis ir pasitikėjimas savimi. Aišku, istorija. Dažnai su pinigais kartais tai yra nesusiję. Ir, pažymkime, kinematografą, kurio aš, na, iš tiesų labai domiuosi vienai sričių, o šiaip domiuosi įvairiom sritim. Tai galima pastatyti kino filmą labai su minimaliom, sakysime, priemonėmis. Galima investuoti milijonus į kino statymą. Ir tą patį paimkime Holivudą, kuris ir šiuo metu prezentuoja Oskarų kino filmus. Imkime Veiplešą apie mokytoją griežtą, skausmingą. Ne, yra minimalios, sakysime, priemonės, o filmas yra garsus ir daro didelį, didelį poveikį ir įtaką visuomenėje. Na, tai yra, neteko girdėti, kas būtų pasakęs, kad tai yra prastas kinas. Na, rekomenduotina pasižiūrėti. Tai lygiai taip pat galima paimti atsvarą, ten žiūrėti kaip Amerikos snaiperį, kuris iš tiesų reikalavo daugiau ir pastangų ir taip toliau. Tai tas spektras yra labai platus. Ne viskas, kaip, ne, sako, duokit pinigų ir mes čia užgrosim, uždainuosim ir visa kita. Taip, tai yra iki tam tikro lygio, bet vis tik išeities taškas, va, pavyzdžiui, kaip ir su mokiniais kalbėjom, yra toks labai puikus filmas su Henry Fordu 12 įtūžusių vyriškių turbūt rekomenduotina. Tai kinas viename kambaryje buvo nufilmuotas. Be jokių atrodo pastangų, bet rezultatas. Tai yra vienas geriausių kino filmų šiaip apskritai, sakysime, dešimtukose arba ten dvidešimtukose ir taip toliau. Tai tiesiog rodoma, kad noriu pasakyti, kad vienareikšmiškai teikti, na, sakysime, prisirišti prie tokių vienareikšmiškų teiginių apie viską yra labai sudėtinga, kaip sakoma. Bet tai gal tautos jos skirtingos turi gabios skirtingiems dalykams. Yra, vat, nu, Rusija, iš tikrųjų, jinai vaizduojama jai tai kūrybai, jinai yra tikrai palanki, daug rašytojų. Bet, pavyzdžiui, Lietuva ypatingai garsėja rašytojais, pavyzdžiui, tai yra unikalus kraštas, mes iš ties turime labai daug rašytojų. Dabar mes šveicarams iki mūsų, aš manau, yra toli.
Tai yra labai stipriai toli. Tai yra... Šveicarijos ir istorija tokia savotiška. Ne, tiesiog kaip pavyzdys. Taip, tai yra. Lietuva turėjo, kaip sakysime, ir kiną, ir dailę, ir teatrą. Mes šiaip atrodo viską lyg ir turime, bet mums pristinga tokio galutinio, tvirto, ypatingo akcento, kad mes išties šokteltume na į tą tokį aukštumą ir va, visi žinotų, kad ten koks rašytojas tai yra iš Lietuvos. Va, būtent tų ypatingų aukštumų mums nepavyksta, sakysime, pasiekti. Piariniai dalykai, žodis toks gražus, piariniai dalykai, kaip sakė Pikasas, reiškia, aš geras dailininkas ne dėl to, kad geras, o dėl to, kad turėjau daug gerų draugų žurnalistų. Ne, jis buvo geras dailininkas, jis pirmiausia piešti mokėjo, kas yra labai yra svarbu. Kas tada suprato Pikasą, kai jisai mokėjo piešti? Ne, jis buvo jaunas tikrai, kaip sakoma, kai jis dar nebuvo modernistas, jis išties puikiai piešė, kaip Dali irgi įvaldęs, bet, na, sakysime... Bet mes apie tai sužinojom, kiek vėl, nu, apie Pikasą, taip, bet, pavyzdžiui, Modiljanis, kurio, reiškia, paklodės lopidavo drobėmis taip, kažkas. Taip, čia buvo neseniai rašyta, taip, jo, ir, bet, kaip sakysime, vėl pasiekt tam tikrą lygį atskiroje srityje yra pakankamai sudėtinga, man labai strigo taip išoriškai žiūrinti Salvadorą Dalysai piešia, nu išties, neįtikėtinai gerai, bet jis yra pats sakęs, jeigu man reikėtų nutapyti taip kaip, na sakysime, Rafaelio arba žymių renesansų meistrų lygmenyje, sako, man tektų nusižudyti. Tai vat, sakysim, įvaldymas tam tikrų gebėjimų ir tam tikro lygio, tai yra duota visiems pakankamai skirtingai. Nors gal aplinkybės kartais daug lemia iš tikrųjų, ta patys viduramžių muzikantai, jeigu kai kurie nebūtų pakliuvę į dvarus pas karalius arba mecenatus kaizerius, gal irgi apie juos niekas nebūtų žinojęs. Galbūt, bet, kaip sakoma, siekti ir aukti tikrai yra kur ir ką lygiuotis taip pat yra kur. Tai grįžtant ir atsiremianti tai, kad mokykla turėtų dėti tuos tvirtesnius pagrindus ir jeigu nori tą paprastą tiesą, gerai piešti, reikia piešti. Jeigu nori gerai groti, reikia labai stipriai groti. Jeigu nori gerai rašyti, kurti gerus tekstus, reikia labai labai rimtai dirbti. Tai yra aukšta siekiamybė nepasiekiama be darbo. Ir tą reiktų akivaizdžiai ir viešai deklaruoti. Nebūna, sakysime, vėl tokių rezultatų iš oro, taip liaudiškai tariant. Vat aš puikus ir viešo erdvėje esu todėl, kad aš esu neva gražus ar šiaip kažkas pasakė, kad aš esu puikus. Man, pavyzdžiui, garsus krepšininkas Dražinas Petrovičius. Tai yra, mačiau, kaip jisai mėtė, tai man turbūt bene paliko tokį, kaip krepšininkas, labai tokį didelį įspūdį, kaip žmogus gali taip mėtyti ir taip pataikyti. Tai paprasta tiesa, jis atsikeldavo kiekvieną rytą ir darydavo 500 metimų. Kas trukdo mums tai padaryti? Aišku, reikia talento, bet reikia siekti. Ir be darbo to tikrai nepasieksi. Tai akivaizdi tiesa. Ir tokio krepšininko, ne, tokio unikalaus, kuris iš tiesų akis pradeda deginti savo pasiekimo, aš kaip pirmą kartą pamačiau, tiesiog buvau, nu, išties šokiruotas, tiesiog sutrikau, lygiai taip pat, kaip kažkada Michael Jacksoną pamatęs, kaip jisai juda scenoje, aš tiesiog galvoju, ar tai animacija, ar tai yra kažkokia realybė, tai turbūt irgi žmogus turėjo kažką tai daryti tam, kad pasiekti rezultatą, taip nebuvo taip, kad pradedi tai daryti. Ir taip visose srityse, taip rezultatas yra nepasiekiamas. Tik tai galima susitaikyti ir pasakyti, kaip dažnai Lietuvoje, kokia puiki tavo skulptūra, kokia puiki tavo knyga, koks tu apskritai puikus. Na ir mes einame, kaip minėjau, tokiu lygmeniu, kai aš groju prastai, o didelė dalis sakys, kaip aš puikiai tą darau. Tas tiesa. Saulius Rikevičius, Vilniaus licėjos direktorius, padarykim pertrauką, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Saulius Jurkevičius, Vilniaus licėjaus direktorius, istorikas mūsų laidoje, šiaip žmogus visapusiškas.
mes čia truputėlį į kitas temas jau nuėjome, bet aš noriu šiek tiek grįžti dar prie mūsų pagrindinės vis dėlto mokykla, švietimas. Ir man visą laiką klausimas į profesionalą būdavo nei galbūt ten psichologai kitaip paaiškintų, bet vis dėlto tos praėjusios savaitės tema, noris vis tiek apie aktualią šiek tiek pasišnekėti, laiko aišku nedaug liko, tos patyčios mokykloj, tos paskui iš tų patyčių kylančios savižudybės įvairiausios, ta pirma vieta pasaulyje mūsų, kuri turbūt irgi daugelio atveju užsiprogramuoja kažkas ir mokykloje, ir šeimoje. Kaip jūs matote, kas čia darosi? Bet mes kalbėjom apie mentalitetą. Būtent mūsų labai savitas mentalitetas ir tos patyčios yra kažkoks vidinis, sakysime, įdėtas na, mumise kaip reiškinys, kurį išgyveninti yra labai sunku. Yra sukurta dabar daug įvairiausių programų, daug įvairių institucijų dirba, būtent, bet akivaizdu, kad dirba nesėkmingai. Įdomus yra, nusižiūrėję į užsienio patirtis ir taip toliau, ieško būdų, kaip tai užkirsti ir visa kita, ir kelias nėra užkirstama. Kodėl tai nėra padaroma ir kodėl visa tai toliau išlieka, tai klausimas yra, kaip sakysime, nelengvas. Neišgelbėsime būtent tokiu būdu Lietuvos, kokiu bandome eiti. Dabar mes, na, sakysim, dar sukūrėme lik ir dar prielaidas, kad tai dar labiau galėtų atrodytų toliau tęstis. Nes, na, vėl, pasakymas arba sustabdymas arba reikalavimas tam tikrų griežtesnių sąlygų kėlimas, kaip minėjome, jeigu pateiksime tokį pavyzdį, na, jeigu jūs išeisite iš klasės ir paliksite mokinius, Lietuvoje mokiniai puls nusirašinėti. Jeigu jūs išeisite galbūt iš kitos šalies klasės, mokiniai dirbs savarankiškai, sąžiningai ir taip toliau. Jiems veikia, mum kažkodėl tai neveikia. Dabar mes su kitais pasikalbi, tos pačicijos dingsta. Sukčių tautelė. Na, yra tam tikras atėjęs tas toks savotiškas mentalitetas pažeminimo. Be to ta pati vieša erdvė ir tas, na, sakysim, neadekvačiai vaikams kūrimas šiltnamio sąlygų, drįščiau sakyti, kad dar labiau skatina tuos dalykus, jie tampa, na, pakankamai nesuvaldomi. Ir bet tų patyčių visą laiką buvo, aš ne tai natūralu. Ir sovietmečių, kur atrodo pakankamai griežta tvarka, ir nebuvo dėl ko tyčiotis, nes, na, dabar galima surasti priežasčių, ten vienas geriau apsirengęs, ten kitas blogiau, o tais laikais jis buvo vienodai skurdus, vienodai su uniformom ir, reiškia, iš esmės daugiau kaip raumenim ten ar kokia nors fizinė jėga kažko labiau pasigirti negalėjai ir visi, kas turėjo fizinės jėgos, būtent ir girdavosi tuo, tyčiodavosi iš kitų. Matot, vėl, galima su pačiu kalbėti, pavyzdžiui, aš pasikviesiu ir aiškinsiu, kodėl iš manęs tyčiojasi ir dirbsiu didelį auklėmąjį darbą, panašiai kaip dirbo auklėmąjį darbą tos garsuose sovietinėse komedijose, kol pats gulėsi ant lovos ir valgysi riebų sumuštinį, aš tau pasakosiu, koks tu turi būti geras, teisingas, protingas ir taip toliau. Suvalgęs tą sumuštinį, aš tau atskaitęs paskaitą, rezultatas bus nulinis, nuėjęs vėl tą patį darysi. Poveikio priemonių jokių nėra, pasirodo, ta prasme, neveikia. Tai reikia ieškoti kažkokių kitokių būdų. Tas prasme, tas išlieka kaip tam tikra duotybė. Ir norint vėl užkirsti tiems kelią, reikia kartais tvirtų priemonių, kurias turėtų ir mokykla, galia ir jas, na, palaikytų visuomenė, o ne pradėtų. Matot, kartais dažnai sako, kodėl tu nesimokai? Aš galiu pateikti iš karto 10 argumentų, kodėl aš nesimoko, nes ten mokykla yra prasta, direktorius man nepatinka, mokytojas yra labai neįdomus, prasti yra vadovėliai, šiaip apskritai yra, aš nesuprantu, kodėl tai reikia daryti, manęs niekas nemotyvuoja, šiaip šalis yra kažkokia keista ir taip toliau. Tai argumentų yra, ne? O šiaip pagrindinis argumentas tinginys esi, todėl ir nesimokai. Atsakymas yra paprastas. Ir kai negali tęsti arba daryti kažko, tai ieškai įvairių priežasčių. Kodėl tu tyčiojasi? Todėl, kad tau kartais sukuriamos tokios palankios sąlygos. Ir tada aš pradedu kaip psichologas ar socialinis pedagogas giliai lysti į tavo vidinį ego ir ieškoti tavyje gelmių, iš esmės, kurių nėra. O yra vienas dalykas, reikia pasakyti, vaikė, gal baik šitaip daryti, arba, na, imsimės tam tikrų poveikio priemonių. Bet tada bandoma aiškintis ir kuo toliau aiškinamasi, tuo labiau klimsta. Kuo mes daugiau aiškinamės, kad reikia dirbti, ne, taip sovietinės sistemos labai geras pavyzdys. Taigi, kokia auklėmoji veikla buvo, kaip reikia dirbti, kaip mylėti šalį, tai praktiškai tai peraugo, kol toliau to labiau
geriau į sabotažą. Mm. Žmonės kaip tik dar prasčiau pradėjo dirbti. Aš labai pastebėjau ir pedagoginis mechanizmas tokia paprasta tiesa, ko aš daugiau aiškinsiu, kaip reikia mokytis, tuo tu daugiau stengsiesi to nedaryti. Apsme, procesas turi pakankamai natūraliai vykti. Aš neturiu to aiškinti gyvenimo ypatingų prasmių, mokymosi verčių ir taip toliau. Nu, mes atėjom, mokomės ir darom darbą. Jeigu mes nuėjome kasti griovį, visi tai įkasame. Ar nesiaiškinsime, ar kastuvas blogas, ar oras, ar čia kasti, ar sakysime, vėl šiandien lietus nepalankus, kaip ten jokaudavo, lietuk pradėk lyti ir nuvyk darbelį. Na, čia tie jokingi variantai, jie tokių, sakysime, tam tikrai irgi patyčia formuoja iš tos tokios savotiškos aplinkos. Tiesiog žmonės tai mato, susitaiko ir nedrįsta kartais pasakyti, kad na, baikime kartais to žaidimų žaisti, pradėkime mokykimtis, pradėkime reikalauti iš tų vaikų, mažiau ten, na, sakysime, leiskimės į tam tikrus dalykus, kaip minėjau, ir dažnai sakau, kad mokykloje šiuo metu sukurtos kaip tam tikros socialinės įstaigos, psichologas, socialinis pedagogas, dirba institucijos dėl to, kad tu ten suvalgęs jau trečią sumuštinį ir išgėręs ten kelintą Coca-Cola's butelį, ne, vis dar tau aiškina, kad tu turi būti toks, anoks ir trečias. Ir tau niekas taip neteina ir pasako, na, žmogau, pavalgiai dabar, eik, išmoksi eilėraštį. Tai mes einame, kaip sakau, tokiu keliu ir dar paironizuosiu taip pašmaikštausiu gal šiek tiek, kad mes iš vis nebereklame mokytis mintinai, rašyti gražiai. Viskau, greitai lietuvių tauta nebesugebės tautiškos giesmės sugėdoti, nes, nu, suprantate, tai yra, nu kaip. Iš iPado tą darys, iš iPado. Atsivers iPad'e tautinė giesmė. Jo, bet kai iPadus atims, bus rimtos problemos, jie tiesiog to padaryti negalės. O tada, kai atims iPadus, tada žmonės pradės sakyti, kad pažįstų žmogaus teisės reikia gražinti. Bet čia jau atskiros laidos tema, matyt, dar apie tos vat, mokymus, sumokėjimus, gebėjimus įsisavinti, atmintį išlavinti, dar mes pakalbėsime turbūt kitose laidose. Ačiū Jums, Saulius Jurkevičius, Vilniaus licėjaus direktorius, šiandien buvo prie pietų stalo. Dėkui, kad atvykote ir iki kitų susitikimų. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.